shit. Oh. Mm. Nesuprantami gamtos dėsniai. Betgi gamtoje viskas tikslu. Bet kas turi savo šaltinį, pradžią ar priežastį ir plėtojasi, kol prieina skiriamą į galą. O, oh, merci, vous êtes gentil. Labai seniai. Mikoliukas ir Severiutė. Gerokai dar prieš panaikinant dvarų baudžiavas. Saveikių dvaras nebuvo per didžiausias, bet jo laukų dirbti suvarydavo iš apylinkės kaimų, auždikų, geišių, tilindžių ir kitų. Visus juos valdė geišių, geišė Rapovas. Pijūnas tvarkė barės, bizonų pliauškėjo ir nuolat pypkė rūkė. Jojo antrininkas buvo aužbikų šiukšta Mykolas, per pus už jį jaunesnis. Visur girdėjai, Mykoliuk ten, Mykoliuk šiandien. Reikia šieno grėbti, Mykoliuk veskis mergas. Reikia vežti, Mykoliuk vežimų krauti. Reikia minti Mykoliuk į galą. Ir Mykoliukas, jau visas Mykolas, jam arti 30, jis užšoka, bėga. Nedyptelės, nemenkiausių žodelių nepaprieštaravęs. Tylos buvo Mykoliukas, kažin ko džiaugis, kažin kam šypsojosi. Dirba už du, už tris, niekada nieko nesikviesdamas padėti. Ką? Kad jam ir tai geras. Šypsosi Mykoliukas visai ne šiam pasaulyje. Jis jau užmiršo, kas buvo, kas sūdėjo, varinėjo, kas įsakymus davinėjo. Užmiršo Mykoliukas, kas buvo ir matyt nesirūpina karas namie, ar ką veiks jai tą dien į dvarą neis. Šypsosi Mykoliukas kitam pasaulyje, su kuriuo jis bendrauja kitiem neregimų būdu. Viena tai buvo aišku, tame pasaulyje negalėjo būti žmonių. Ne žmonių Mykoliukas nebuvo reikalingas. Niekur nėjo, niekur nesikišo, niekur nesisielojo. Dirbo už du, už tris, niekada nieko nesikviesdamas padėti. Tačiau niekas jo darbo nepamato. Niekas už tai jam ačiū nepasako. Niekas. Niekas jo nepamalonino nei šiandien, nei bet kada per visą jo amžių. Niekas jo darbštumo ir spartumo nepamatė. O gal tyčia vaizdavo nematą. Oi, tysi il fešo užrūgį. Bah oui, il fait chaud, oui. C'est intolerable. Oui, peut-être donner une goutte de l'eau. Ah oui, mais je suis fatiguée, mon cher. Oh non, ben, je vous en prie, oh. Donnez-moi une goutte de l'eau froide. Oh, pour être un verre de vin rouge? Oh non, pas de vin.
C'est tout simplement de l'eau froide. C'est vodka ou l'eau? Non. Excusez-moi. De l'eau. C'est l'eau. Merci. Merci. Tai pargrįžo Mykoliukas iš bažnyčios. Pasiėmė savo darbo skripkelę, pats ją pasigamino, pasidarė dėžutę, prisipešiojo arklio ašutų, susivijo avinžarnių stygom. Eina Mykoliukas per savo šlaimą į Pakluonę, takeliu į kalną, leidžiasi nuo kalno, vis grieždamas tą pačią melodiją. Balsas silpnėja tolyn einant, sodžius pats balsų traukiamas, pasirodo po du, po tris, jauni, paaugusiai ir net seni traukia Mykoliuko taku į paraistą. Dabar jie patys aišo skripkelės balsus į save, artindamis į jį vis aiškiau girdėdami. O Mykoliukas, pasiklojęs kelius minkštoje pievoje, sėdi skersomis kaip našlaitas, neturintis prie ko prisiglausti, nei motulis, nei mergelis, tai prisišlėjęs bent dirvos motinėlės. Veidu į vakarus, kur saulutė pamažu žemyn leidžias, įsižiūrės į erdvę, ne į tą, kuri prieš jo akis, o tik tai į tą, kuri jame pačiame. Atkompli? No. Son regard fixé sur cet espace qui se trouve à l'extérieur de lui-même. À l'extérieur ou l'intérieur? Non, c'est original. Oui. Très intéressant. L'intérieur comme le lui-même. Išėjo Mykoliukas su savo ilgesiu visame kaime, sužadinęs liūdesį. Nuraiti tolin, tolin. Į gamtą grėžėjėlę, į gamtą motinėlę, ten kur gražu, kur prakilnu, iš kur toli matyti. Kas atitinka lietuvio liūdesį ir ilgesį. Atikompli? Non, mon cher. Ce qui correspond à la tristesse de l'âme lituanienne. Non, les lituaniennes sont les jeunes tristes. Oui. Mais en pourquoi? Je ne comprends pas pourquoi. Lituanie est très jolie. C'est magnifique. Mais... C'est dommage. Et la tristesse, c'est comme la paresse, parce que vous n'écrivez pas pour votre ami, votre lettre, mon cher. Taip. Gal išėrtas lietuviškas tingėjimas, nerangumas, daug gerą norėt ir nieko nedaryt. Štai laiškas, turiu atsakyti jį. Jau guli koks antras ar trečias mėno ir nervina mane. Nerandu žodžių savo už tai papeikti. Ir bijau, kad neparašysiu. Jau nebe pirmas kartas. Ko tik nėra lietuvio širdy. Jeigu išskrostum lietuviškų širdžių kokį šimtuką, surastum nemažą pragariuką. O lietuviai tai sudaro tik tai ilgesį. Bet kad išskrost širdį ir pamatyt, ką atskiras lietuvis kenčia, dar neatrasta tokių peiliukų. Nebent vien poezija tą, tai žinom. Ir tai tik nujautimu. Oui, oui, mais la musique prendre l'âme, hein? Oui. Oui?
Est-ce que tu entends? C'est la musique! Musique, Mico Lucas qui joue! C'est Mico Lucas! Il joue de son violon! Mico Lucas kendi savo daromose tonose. Nerties kendi savo. Kam tai rūpi? C'est la musique! Oui, c'est ça! C'est Mico Lucas qui joue un peu les aišku, šviečia saulį gerą žmonėm, apsiniaukė prašiau žmonėm, kai gera džiaugies, kai negeras kursti. Saulės dirbtinai nepasigaminsi, reikia laukti, kad jį vėl savaime švitėtų. Nesuprantami gamtos dėsniai. Mikoliukas ir Severiutė ėmė vienas antrų domėtis. Dabar šią vasarą jie darėsi vienas antram naujas. Įdomus, vienas ir antras ėmė pastebėti tai, ko pirmiau nebuvo pastebėję. Ir stebėjusi, nejaugi tai tas pats Mikoliukas. Nejaugi tai ta pati Severiutė. Mikoliukas ėmė matyti Severiutę šiandien juo iš tolo ateinant ir niekur daugiau nebežiūrėjo. Traukė erdvę į save, rijo ją, kaip traukinys bėgių kelią ir artino į save mergelę. Akis nuleidus ir kas žingsnis kinksėjo, kaip varliaujas gūžas. Prityrės būtų pasakęs krembliautoje specialistė, grybautoje. Visas jos veidelis buvo, na nesakysim, labai gražus. Tik toks baltas, toks švelniai rausvas. Jau už tą baltumą japonai tikrai būtų dovanoję jai 7 kitokių moteriškų trūkumų. Veido rankų ir toliau oda buvo tokia lygi, tarytum dirbtinai aptemta. Ir tai blizgėjo kaip nulakuota. Na, derėti gal nelabai derėjo, bet reiškia geležinį kūno padarymą ir jo patvarumą. Rodės tokia oda ir senatvėje nesusiraukšlės. Basas. Tačiau ir kojose buvo didelio skirtumo. Kitų kojas matėjai tik tai šventėj ten mazgojom. Severijos buvo tiek neįpurvintos, jog lengvai spėjęs esant mazgojimas ne tik tai vienai dienai. Buvo baltos tuo švelnių rausvumu, kurio žymisi moteriškas kūnas parausvintas sveikatą ir nepagedusio kraujo.
Ypač tai ryškėjo per šokius, kai blizgėjo jos blauzdos. Va, tas blauzdas dabar ir seku atsidėjęs. Net paraudęs. Buvo piktų blusų sukapotos. Piršto nebuvo galima kur pridėti. Ypač kaklai. Ylai nebuvo kur vietos įdurti. O Severijos kakle, tai turbūt ir visame kūne nebuvo nei vienos skylutės. Visas jos tomuo nedarė jokio ypatingo įspūdžio. Tokių mergelių dabar pilnos bažnyčios. Visos jos, jeigu tik neliguista džiovininkė, buvo tokio pat stipraus kūno, taip harmoningai išlavintos darbais, kaip neišlavinsi jokiai sportai. Opa! O! O! Opa! O! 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 Stiprios gamtos, stiprus padarai! O! Mikaliuk! Krūta! Krūta! Mikaliuk! Krūta! Bravo! O! Mikaliuk, greit ugis, Rūta. Mikaliuk, šiam. O, Mikaliuk, ten. Mikaliuk, šieno krau. Yeah.
išsitiesęs ilgą virtinę abipus neapsakomai purvinos gatvės, kur vežimai rudenį ir pavasarį kiaurai klimpo, stovėjo nepaprastai gražiame kalne. Ne kalne, veikiau skardyje, gilaus slėnių, kur žėlė miškas. Per jo viršūnės buvo matyti antras skardis, tolumoje ežeras. Apylinkė juos vadino keturių bažnyčių vieta. Tiek jų iš Aužvikų buvo matyti, tiek jiem iš to ir te buvo gerumo. Šiaip jau pilkas, surūgęs buvo jų, kaip ir kitų kaimiečių gyvenimas. Jeigu reiktų trumpai apibrėžti anų laikų gyvenimas, pasakytume minimum išdaigų, minimum patogumų. Viskas daryta tik tiek, kiek būtinai reikia, bet ko jokių būdų neapsėsi, norėdamas išlikti gyvas. Pilkos mažutis duminis pirkelis, pilkos mažutis klėtelis, pilki ir kiti pastatai, ir viskas mirštamai nuobodžiai vienodai sustatyta. Menkutės buvo pirkelis, menkutės. Asla, molinė plūktinė. Moters, mazgodamos indus neturėjo tam tikro didelio indo samplavom supilt. Tai jei jų buvo daug, nešė kas kart laukan ir pylė pro duris į kiemą. Jei nedaug, pamazgojus kokį dubenėlį ar kitą, tingėjo durų varstyti pat šaltie, todėl šliuksėjo čia pat į aslą. Kai moteris ima tvarkytis, darbuoti švaros nelaukia. Kur vyrai dirba, tašus suka nevaliosi pašluoti. Guliu, sapnuoju, visi dirba, prabundu, akurat visi miega. Nei švaros, nei dabos, tai kurgi tu čia suspėsi? Darbas, darba, vis? Spyžius. Troboje laikomas spyžius, vandens atsigert ar pavirint, jisai užvožiamas nebuvo. Langai aklinai užkalti, nei vasarą, nei žiemą neatidaroma. Tai galima įsivaizduoti, kiek viduje buvo šuto, kiek viduje buvo drėgnumo ir visa tai gerai atsidavė moters kvapu. Vasarą langai buvo užburbėję bjauriomis zliaukomis. Zliaukos pūdė spiečius, spiečiai nebelaikė stiklo kvarkų. Plyšiai kvarkose leido šalti, todėl žiemą buvo storų šepečių šalia ir nebeleido šviesos. Plūktinė krosnis nukaršė visą sueižėjus. Pro ją buvo matyti liepsna. Liepsna mušėsi laukam, plakėsi palubėm, pakriūtėm, kur buvo sudėtos pliauskų ždžiūti. Kartais jos užsidegdavo, reikėdavo numesti. Nepastebėjai sudegė visą trobą. Kartais ir visas kaimas nudegdavo. Tada žmonės statėsi dar mažesnės, dar menkesnės trobeles ir rimo su tą santvarką, kuri yra, nenuvokdami, kad gali būti geresnė jų būtyje. Kačiukas! Visiokie! Mykoliuk! Sėdėte! Severija, kačiukė! Severija, pas tave taip švaru, jog net nedrasu stotis. Gražiai obliuotos ir sandariai suleistos grindis, vėlumos, sienose, grindise, nedulkelės, pabalkiai, sąsvarose, nevaro tinklėlio. Sienose, kur neprikabinėta drakonų ir nėra lentynų retimams, penketas grafikos paveikslų. Dievo kančia. Palaiminimu šiems namams. Šventas Jurgis vaduoja karaliūnai. Šventoji Brigita. Ir dar kažinkas. Šventa Jurgio kepurė iš tokių strauso plūsnų, kurios tai dyksta artisto vaizduoklė ir tos. Taip telėta varsa, visų spėlčiai sveiki. Ir žiemą, ir vasarą po šiomis žolėmis, šviesūrinė šviesų žolių, bei žolynų, pilniai pabalkiai, kletelėje gali užuosti spalgėlų ir brūknių kvapelį, jei jo nevirišė mėtų čiobrelių, ramunėlių, žiedų kvapą. O viduryje savo geltonumų gražiai atsišvietė.
žaliai geltonomis gėlėmis. Net vienakinės kėdės atkaltys išdražinėta piešiniais ir paįvairinta kiaulinėms. Net grintis išbarstytos smarkiai, bet garžiai kvepiančiai su kapotais airais. Taip jauku, kaip geros skonio mes tėtės gulimai. Ne, jauku čia lyg vyriškiams, bet jiems čia nėra vietos. Thank you.
geišių šeimyną baigė išnyk. Liko vienu du. Aš. Ir aš. Dovydas. Na ir jaunesnysis broliukas, Dovydžiukas. Rapolai. O jeigu tu tai bent kartelį parėtum, ar... Oi, nerėsiu. Rapolai, taigi apdirbtume mes tą savo valaką, abu būtumėm sotus. Tu kvaily jaunasis, tu bent žinai, pavyzdžiui, kas buvo Gediminas. Jau. Nu, kur tavo durnai galvai žinot? Jau, neturiu aš laiko tavo Gediminam. Tai buvo didis Lietuvos kunigaikštis, bet to išmintingas. Na ir didiko esame kvailių, bet ne tokių kaip tu. Taigi Gediminas visą savo ūkį pavedęs valdyti, ne vyresniajam. Teisingai, ne vyresniajam savo sūnui, o jaunesniajam, jaunučiui vardu. Tai tu man dabar kvaili nelaimingas, tu man atsakyk, kodėl aš vyresnysis, sakau, tai tau jaunesniajam. Va! Sutrūko! Kenkimai virveliniai, supūvęs, sutrūkė! Tai paspjaudik, surišk ir laikys. A, taigi ryšu, galo kaip nėra, taip nėra. Rapolai, odinių čia reikia. Rapolai, A, jeigu tu bent kartelį parėtum, man... Nerėsiu. Rapolai, aš, Dievas mato, aš bet kokį darbą mėgstu dirbti, aš art labai mėgstu, bet aš nebepajėgiu vienas, mes čia abu batu numirsim. Tai ar? Tu kvaili nelaimingas, tu bent žinai, kad mane verčia dvariškiu. Aš dvare dirbsiu, tai ir tau žasnui bus lengviau. Pasimta savo balaką, aš tau kelių nepastosiu. Rapolai, bet man labai baisu vienam gyventi ir vargti. Nu tai ves boba, perėk vaikus. Aš nei tam perėmui, nei tam parėmui netikęs. Ves, perėk, ar aš tau kelių nepastosiu. Esti neramių nakčių. Oras tarsi elektra persisukė. Dėl ko neišmanau. Esti dienų tokių, kuomet žmonės ir bitės esti pikti. Vėjas, mušas, nori pritinaiti ir ypatingai gosuls tampa. Visa ši diena buvo ypatingai nervinanti. Kaitra kokios dar šimės nebuvo buvę. Ne tik saulė, visas oras buvo geltonas, kaip tirpintas vaškas. Žmonės alsavo kaip žasiukai, įsižiodami. Bažnyčioje žmonės šlapio, mirko savo prakaitė ir nervinosi. Nervingai pasakė pamokslą ir kunigas, visus išbarė, išpeikė, pragarus pažadėjo ir iš jų nemėgino vaduoti. Nepatenkintas sugrįžo iš bažnyčios ir Mykoliukas. Išėjo į aploką. Ir užsirėmė alkūnėmis ant vartų. Bet ne pirmą kartą jis išvydo visą esamai ir būsimai savo gyvenimo pragarą. Aš baigiu jau trečią dešimtį. Kiti mano eilės draugai jau savaimingai ūkį laiko yra vedę. Po antrą, trečią, ketvirtą klykinti džiaugsmą susilaukė. O aš
Mykoliukas? Ko aš prigyvenau? Kas dabar ant manęs? Marškiniai, dveji brolio duoti. Nenešioti, nevilkėti, nei savo skrinelį įsidėti, tik vartoti. Jie man gali teliepti tą ar kitą darbą padirbti. Aš ir dirbu, neatsisakydamas, ne žodžio nepratardamas. Dirbu. Už ką? Kuriomis teisėmis? Vien tomis, kad jis pirmiau vedė, vaikais apsikrovė. Vadinasi, tyčia pasigamino daugiau duonos valgytojų. A dabar pabandykti jam nebepadėti. Visi trys išėjęs elgetomis. Ir Kaziukas, ir Laurukas. Ir pati mažoji Jonutė, kuri dar nieko nešneka. O jie jau žino, ko iš dėdės reikalauti. Tik pirkant grįžta tuoj. Rankas ištiesa šaukia tuot. Suprask, žaislelį kokį iš pievas parnešk. Malkelę, kalpokėlį, restainį. Ne. Aš negaliu suardyti brolių gyvenimą. Paleisti vaikus iš neturto iš tikrai bada, ne. Ne, aš turiu būti čia. Bent kol vaikai paaugės. Kol taip pasidarys, tu būsi jau senas. Ir nebenorėsi savito gyvenimo. Nebenorėsi nei pačios, nei savo griežtuvėlio. Būsi kietas bejausmas. Nebebus nei Laurukų, nei Kaziukų, nei Jaunutės. Onutė išskris svetur vargurumai ir tik tai te parbėgs ar parvažiuos, tik pilnų kelčių čia priverksi savo dienelėmis prisiskūsti. Kaziukas su Laurukų irgi bus nepatenkinti, riesis, tarp save riesis, su tėvu, susimuš, pasigers ir dar žiūrėk, savo dėdę primuš. O dėdė kaip ir dabar bus vienišas. Ir numirs, kur visų užmirštas arklydė. Ne, Mykoliuk, to nėra ko laukti. Reikia vest. Ir savo šeimyną susidaryti. Brolis ir brolienė. Neįsileis naujos poros į tą pačią gūštą, kuri ir be to pilna. Be to, koks doras eis į tokį tirštimą. Nebent paprašius, kad ponas pavelėtų vesti. Tuomet gaučiau valaką valdyti, eičiau dienas, būtų gera. Tai iš ko tu pavaldysi, iš ko įsitaisysi, kad nekelnių savo neturi. Tokiem plikiam valakų neduodama valdyti. Bet to visoj saveikių seniūnijoje nėra nei vienos dykinės, kad galėtume išeiti ir apsigyvent gatavuose namuose. Gal kur kitur? Bet tuomet tektų išvažiuoti iš Aukšbikų, palikti šitą paraistę, šitą kalną, nuo kurio viskas taip gerai matyti. Ne. Mykoliuko pajėgos to netesės. Mykoliukas ir dabar dar nežinojo. Kodėl jam ši gimtoji vietelė tokia brangi? Kodėl negali atitraukti nuo jo savo širdies? Kodėl jį taip prikėpė, kad neskauda tik pagalvojus apie nebuvimą čia? Juk galų gale nėra gražesnės. Tėvam paklusnesnės. Doresnės, stipresnės, ištvirmingesnės už pukštų severiutę. Mykoliukas dar nebuvo savo pasisakęs, kad jau per ištisus 20 metų įžiūri į pukštų severiutę. Aš tau visą saulę atiduosiu.
nes tu man skaistesnė už saulę. Aš tau visą žvaigždes nuraškysiu, nes tu man gražesnė. Ir tavo kelias gražesnis ir mėliau mirksi už visą dangaus skliautą, giedrė šaltą žiemos naktį. Thank you.
nieko daugiau nebekalbėjo. Jiem buvo gera. Taip gera, kad pilnų žiedų pražydusiem žolynam. Jie tarpsta, kvepia. Lapeliai kečiasi iš šalis. Iš sunkumo lėpsta. Jie gražina pievą. Traukia bet kurio gyvio akis. Ir ne vienas vabzdys neplenkia jų, nepabučiavęs. Ant jų nepasilsėjęs. Vienas nedorėlis žmogus tuoj siekia jo. Nuraškyti ir pavarčius numesti, kad be laiko nuvystų. Ką jie galėjo vienas antram pasakyti, kad myli vienas kitą, kad jiem gera draugė? Tai be žodžių aišku. Dar pilniau. Žodžiai arba ne viską te pasako, arba per daug pasako. Ir atvėsina vidų. Žodžiai garas įsišnypščia. Ir nebekečia vidaus. Man, tyliam ramiam kavalieriui, buvo skirta vienišų nugyventam žemė. Moterų ne tik nebuvo papiknės, praktiškai nematė. Praktiškai doras, švarus, skaistus vyriškis. Nei kas žemino, nei dviprasmiškai žodžiais moteris kibino. Taip ir būčiau nugyvenęs amželį, kad ne raganos, kuriomis giliai kitų nebūt manęs padarysis. Nu, reiškia, sužavėjusios visiškai nebereikiamų metų. Neįsilaksysi apželdamas, tai imsi siūsti žildamas. Nu, nebesmi daisė bloznas, neištvirkelis daisė. Kad man daisė kvailos bobos būtų į paudį lindusios, seniai jau būčiau kokie 67 turės, 8. Man 50 metų. Kur jau ten pasvajok? 55. Šiandien. Ką aš veiksiu su ta plėninė merga, kur jie dėsiu? Vesi tą kvailę bobą įsperėti tau vaikus, va tiek iš jos ir naudos. O jeigu kas su manim netaip, tai pažiūrės, pašieps ir smėk į keurą. O jeigu visas pasaulis žino apie mano meilės kankinimuose, aš 30 metų vyresnis turiu pretenzijų pasigauti mergiotę, kurį jie anukės man tiktų. O ne dėjo, dar to pasaulis nematė. Atsirado, matai, turkų karo jaunikis. O ką beveiksiu, kai neilgai betrukus nebetesėsiu eiti vyro pareigų? O severiotė bus pilna pajėgų, ką aš nežinau, kas tokiuose porose darosi. Tirpstu nuo to pažeminimo, kurio galiu susilaukti, aš nusidėvėjęs vyriškis. Ne, nu kaip visa tai prasidėjo? Nežinai, sveikas žmogus, kodėl įmirsiu zirgi. Nu, nesinori eiti pas monelininką, kad atburtų, ar pas kleboną, kad egzorcizmus paskaitytų. Jaučiu sergu. Ir vis dėlto jos geidžiu, kaip šuva kaulų, kaip alkanas duonos. Meldžiuos laukdamas šventadienio, kada galėsiu be perstojo prisotint savo akis mylimų asmenį. Atsidžiaug pabūt netoliese. Pone Dieve, švenčiausiai Magdalena, padėk man. Pone Dieve, mylėk ir padėk. Dėde, geiš ateina.
Sveika gyva, Severio. Ko taip viena šiandien be draugių daisė? Sveikas, dėdė. Nu va, tik tai įeini iš karto dėdė. Dėdė. Nikoliukas jau kuris laikas dėdė. O tu jo niekarto to vardu nesipavadinus. Pabūkim daisę nors vieną dieną, brolis. Kuo? Brolis. Severiot nesiliauji vis knarpius dirbus. Tai krembliauji, tai uogauji, tai lapauji, tai vagiliauji. Kaip va dabar pavadinti, va, kaip, va, kaip pavadinti, va dabar ką darai tu? Vainikauji? Ne, nu tu pasižiūrėk, kaip visa apsitraikiai žolelis, lyg būtum kokia vištytė ruošdamas į perėtą. E, kągi metas. Mergaitės veikia sensta. Kad nesentų vienas yra vaistas ištekėti. Tada iki pat kokių 45 metų esti vienodą. Nu, kada pasensi, tada pašvilk, niekam neįdomu. O gal įsižiūrėjau į kokį nors beusį? O dėdė brolis, šiandien linksmas. Kuo gi džiaugiesi, be ne pats manį kokį kvailę bobalės. Ką tu? Klausyk, Seve. Seve. Visi pasakoja, kad esi pirmoji mūsų miškė kremliautoje. Pirmoji išrenkanti pačius gardžiuosius kremlius. Nejaugi nesibijai, eik miškan viena. Nu tai ko čia bijosi? Miškas žinomas. Visi šuntakiai išvaikščioti. Nėra tu kitaip, iš kur nebūtų matyti saulės. Nai teka napus mūsų galsodis. Eik ten link ir išeisi. Tai bene, eik, eik. Tai bene visą tą saulę šviečia. Tai didelio čia daiktai, ko kitom pusėm išrioglintumai. Dvetą svarstų daugiau prabėgti. Aha, o jeigu vilkas meška... Nuvaikit tikrai! Nuvaikit! Nedaugs čia miškas. Kad tik tu vilkams ar net meškoms stauti nėra čia jų. O kitoms žvėreliams gana vištienos ar žasienos, o jiems merginos dabar. Klysti, mergelė, manydama, jog nėra tokių, kuriems rūpi mergieną. Nepaniekitų daisė, lūšys piktoji drėkst. O dar aržesnis už lūšį, bernelis jaunasisis. O bernelio miške, tiesą pasakys, nesu nė karto sutikus. Nėra čia jų. Tokio ankstyvo laiku, kaip kad aš krembliau, jie tinginiai nepaslinka. O gal labiau už mane mergelę miško bijau? O lūšys pikta. Tai teisybė. Jis galėtų gerokai žmogų apdraskyti. Ta pat padarytų ir dvigubai mažesnį už ją mūsų katė. Bet reikia, kad jos pasiūstų, ar ką? Šiaip jau. Lūšys tokia pat baili, kaip ir kiauna. Nuo žmogaus slepis. Nekelia jam pastovi. Tai be nesi, kada nors lūšį mačias. Tu kaip? Lūšys! Lūšys kelia svilėgiai su baudžiavomis aukštami. Medžioja lyg pusryčių. Paskui jį kilsisi paėdus. O kai saulė gerokai įkaitina jukinį, išlenda į mažaistą. Aš žinau, jų kinį šitame raiste. Bet tyčia, nes pasiekų nuėjus. Jūs taip pat žaidžia, kaip poverytės nors vinčiulės. Pasiraiskite vieną kitą aplink drūtą pušį. Ne žemė, ne žemė. Tik sraigia aukštyn. Tai ne takis raipsta. Jokai vieni. Antai, neiškinčiau ir papliauškėjau dėl nai. Tai jūs šlep, šlep žemėmėt mane prieškis. Šip, šip man. O tu ėjau. Kaip baisi, kaip ir tai? Jau man jau šaus man ant rankų, o jūs daug, daug tai. Tiek jau be mačiau. Gražus tai žvėjeliai, tai kam jie tokie pikti, jeigu tarp savęs taip gražiai žaidžia? Jeigu jau sušauktų man ant rankų, kaip mūsų katytė, tai aš mokėčiau su jomis pažaisti. Ką čia šnekinė sąmonė? Lyg būtum ragana, su miško pasime susigyti žaisti. Iš jūsų matau. Kad nei vienas, nei antras nenorėtumėte kremliauti iš jų srityje. Ką žinosi?
Tai derėkime. Aha, susilašinus, gal ir pavojinga būtų eit miškan, kada ne tik tai žvėris visos dvasios pakirtusios. Bet jeigu būtų geros lažybos, aš derėčiau. Iš ko? Iš rankos, tos mergelės, kurie aš myliu. Jeigu ji man pasakytų, ateik pačiu vidurnakčiu į patį tamsų į tankį, pačioje miško glūdumoje, jeigu nori mane laimėti, aš eičiau. O kam taip brangiai? Geriau ateik tamsą piršlėmis į savo mylimą ir taip eis. Aha, jeigu žinočiau, eičiau. Ateinantį šventadienį, saulei tekant, girstupio šlaite, ar man bus žūti ar būti, kas gaili manęs tegul ateina vadovai. Kaip sakai? Sakau, tenai slapta. Thank you.
tą pačią dieną. Lyg tyčia, neleisdama savo reseveriją atauštį, geišė rapalas, aveikių dvaro tijūnas, piršlėmis atėjo į aušbikų purkštus. Atėjo pats vienas, be piršlio, butelių degtinės kišenėje nešinti. Ir išgazino visą pukštų šeimyną, visus aušbikus. Kai rapalas su buteliu atėjo, severijos viduje nebuvo, jį rekolekcija sėdėjo savo pirkelį. Jeigu dabar severija paskytų ne, būtų baigta nebegyvena. Rapalas akis pasruvo krauju, po ko į žemę linksta. Eisiu, įsivesiu jaunąją. Pastirojas. Žingtelėjo. Akise. Turbūt žadėtoje paslaptį. Glostė jos rankas, kaklą, plaukus, pasilenkė galvelę ir įkniubo į lūpas ir niekaip nebegalėjo atsitraukti. Maigė kankino kremliautoje, o ta nei žodžio, nei pritarimo, nei pasipriešinimo, jokių žodelių. Neatsakė į visus karščiausius geišės milavimus, saldžiuosius jo žodelius. Vyriška meilė ta gamtos duktė gėrė lygiai taip pat, kaip gėrė ryto rasą ar aušros šilumą. Gėrė, kol dar nebuvo nuodėmės, kurios jau tenka bijoti. Eiki va, vidun. Viduje Severija namiškiams pasirodė visiškai apglušus. Tėvai įsigando, lyg išgirdė savo nelaimę. Tik degtinė tėvą nuramino. Motina irgi siurbtelėjo, paspringo, apsikabino grūstuvę, nualpo. O tėvas visai nurimo, kai geišė jam pasakė, nieko jam nereikia. Nei pinigų, nei galvijų, žemės negi pirksės, galvijas negi dirbsės. Jis dvariškis pasims girdį Severiją savo skrinelę su žmutkeliam ir viskas. Geiši. Kitas dvi savaitės geišiai tik ieškojo progos nubėgti į aušbikus ir pasimatyti su Severija. Visados jie rasdavo namie, vesdavosi kleitelį pasišnekėti, o to šnektos kaip ir nebuvo. Tik bučiavo ją be proto, be nuovokos.
lyg norėdamas atsibučiuoti už visą savo sugaištą jaunystę. Atsinti kas tavo ir išnykti. Kogi daugiau rodės be bus vertas gyvenimas. Рапулеля Гейщене. Дворище. Савейкю кумете. Небе Узбекете. Небе Иси Параисте. Небе Гирдеси Миколюку. Vernelį, augintojų, linksmintojų. Ak, jie aš ketinu paprašyti, kad man pagriežtumai per mano vestuves. Kodėl tu kelintas šventadienis nebegrieži? Nebeskripuoji. Vis dėl to. Tu jį išdavėjai, nesimylėjai ir tebe myli. Tebe myli, nesigink. Jis geras. Jis tau yra atidavęs kažin ką geriau negeiši. Ir ilgai priminėjai jį vargšą dar į laimingą. Viską jam atstojai, ko tik jis kitur stygo. Mikoliuk. Mikoliuk. Snaudė. Mikoliuk, aš išteku už geišės. Mikoliuk, ačiū tau už skripkavimą. Labai ačiū. Kaip gražiai. Kaip gražiai tu skripkuoji. Tai dar kartą, paskutinį kartą, pagrok man per vestuves, pagrok. Ne,
Severiut. Neprašyk. Severiut, neprašyk. Aš negalėsiu. Aš negalėsiu, Severiut. Neprašyk. Susimildama, Severiut, aš negalėsiu. Viename didžiausių Amerikos miestų. Šalia puikiausio prospekto, kur viešbučiai 20 aukštų. Mačiau gatvelę, kaip Vilniaus Šnipiškių. Sulūžusią medinį tramvajaus būdą, kurie niekas nevažinėjo. Valkėjo kuinas. Net graudu pasidarė. Lygi Filadelfija būtų atkilę mūsų Jonavo žydelį su savo karietkomis. Sekmadienį Mykoliukas lydėjo geišę ir Severiutę į bažnyčią, nieko nematydamas, nieko negirdėdamas. Jis vykdė pažadą paskutinį kartą pagrot per vestuves ir tiesėjo. Jis grojo jai, Severijai, tai, kuriai grodavo paraistėje, tai, kuri vienintelį per visą amžių jį pamilavo, pamilėjo, tai, kuria vienintelį per visą amžių mylėjo. Tebe myli ir niekada nesiliaus mylėjęs.
neveda. Kiek daug pasaulyje gražių, nuostabių mergaičių. O pačia gražiausia, be nebūsiu įsispitrės aš rapolas. Žiūriu ją maldingai, kaip žiūrima į šventąjį paveikslėlį. Ji rami, kad jie sielojasi ir myli ją rapolas. Aš patenkinta. Rodos ir laiminga. Rapolas nebejaunas vyriškis. Mane myli. Dideliais veido trūkumais. Vis dėlto yra žmogus. Geras žmogus. Tai ko čia bežiūrėsi, ko jis stinga, ar ko per daug yra? Žmona. Gera žmona. Tai ir gana. Vis dėlto geriau buvo užpikuose. Ten tėveliai. Ten gražiau. Yra kalnas, iš kur toli matyt. Yra raistas. O čia tokius žmonės mainės, keitės, valgė, gėrė, liuikas rūkė, o Mykoliukas vis griežė. Net vienas pasilikęs griežė. Umai pasigirdo skardus balsas. Brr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 r
Mikoliuko. Stygos. Trūko. Žmonės išvirtė į namelį. Neberado Mikoliuko savo vietoje. Thank you.